matome keturias dalis, bet jisai iš viso yra septynios dalis. Yra pasaulio vandenino muziejus skirtas. Ir centrinė dalis jau yra išvežta prieš keletą metų. Tai yra centrinė dalis, yra žemės rutulys ir tokia banga nuo to žemės rutulio perinanti į kosmosą. Tai va šitos dvi dalys yra jau kosmosas, iš dešinės tos centrinės dalies, o šitos iš kairės. Reiškia, iš viso jis yra 11 metrų ir 2,40 m aukštis. Tai dabar va čia yra, reiškia, gimimas žvaigždžių pavaizduotas ir tas gimimas žvaigždžių toliau pereina į jau gyvus organizmus. Žmogaus proto ląstelės, paskui, reiškia, jau gyvos kitos ląstelės, nu ir paskui jau čia kraštelės jau tos centrinės dalies, tos bangos matosi su žuvim. O čia jau kairioji pusė, taip pat kosmosas. Ir, reiškia, artimiausia Žemėj, Saulės sistema. Čia su Jupiteriu, Saturnu ir kitais va, tais, va, tos planetomis, ne žvaigždėmis, o planetomis. Ar galite išduoti paslaptį, kiek jūsų kūrinyje šiame pavaizduota gyvų būtybių? Visuose septyniose dalyse yra apie 1000 gyvų organizmų, sakykime, taip, apie 1000. Tai sakykite, kas jūs įkvėpė sukurti tokį kūrinį? Ar čia užsakymas, ar čia... Taip, čia yra labai ilgą laiką. Mes Pasaulio vandenino muziejus atsirinko būtent mane ir buvo ilgą laiką kūrimas eskizas. Ten buvo moksliniai darbuotojai, kurie išrinko pačias pačiausias žuvis, kurios turėtų būti šitam, reiškia, panos, sakykime, taip pat centrinėje dalyje yra ir jūros paukščiai, ereliai, ir taip pat yra, reiškia, ir net ir, kaip jau sakiau, proto ląstelės ir tokie visi mikroorganizmai gyvi. Tai čia buvo, kadangi žuvų yra ten milijonai turbūt, tai buvo atrinkta tik tam tikras kiekis, kurios yra pačios svarbiausios. Nu ir iš to reikėjo padaryti meno kūrinį, aišku, bet kad galima būtų atpažinti ir reiškia, tas visas žuvis ir tas visas, reiškia, kaip čia jos vadinasi, nu, proto ląsteles ir žodžiu, tas mikroorganizmus. Taip pat yra žvaigždynai, sakau, vat, pagrindiniai, kurie, reiškia, nu, čia buvo atrinkta jau tų mokslinių darbuotojų, ką reikia maždaug pavaizduoti. O mano tikslas buvo sukurti iš to, ką jie norėjo matyti tam darbę, meno kūrinį. Indrika, galite papasakoti apie pasirinktą darbo techniką? Aš jau gan senai dirbu šitą techniką. Čia yra aliejinė tapyba, ant drobės, jie yra nesunkūs tie darbai. Tačiau prieš pradedant tapyti, aš pirmiausia pasidarau va šitą visą pagrindą. Tai yra 10-15 sluoksnių nuo to, kai ant drobės dedama, kiekvienas sluoksnis yra džiūva beveik parą laiko. Ir paskui, kai jau viskas pagrindas paruoštas, tada tapau. Tapau su aliejiniais dažais. Kai aliejiniai dažai išdžiūna, tada, reiškia, visą tą darbą jau nutapytą užtapau tą spalvą, kuri noriu, kad subėgtų į tuos grovelius ir išryškintų tą faktūrą būtent. Tai, pavyzdžiui, šiuo atveju visi tie darbai buvo užtapyti visiškai auksu, tokia auksinė spalva, ir paskui tam tikrų momentų jie yra nuvalomi. Aš paskui galėsiu parodyti, kaip tai daroma. Tai va, čia yra tokia autorinė technika, nu, jinai įdomi tuo, kad šiek tiek yra išskiria mane iš kitų menininkų, taip pat jinai yra keičias, pavyzdžiui, ryte gali atrodyti prie vieno apšvietimo vienaip, per pietus kitaip, vakare dar kitaip, yra toksai žaismas dėka va šitų visų sutrūkinėjimų ir dėka tos faktūros. Tai dar norėjau jūsų paklausti, kiek vienu metu kūrėte darbų? Ar vieną projektą apsiėmate? Nu, daugiausiai vieną, žinote, daugiausiai vieną, bet aišku, būna taip, kad pavyzdžiui, aliejinė tapyba ilgai džiūna. Tai tada kartais atidedi į šoną ir kažką kitą dirbi.
Bet kai tokius didelius darbus darai, tai čia, aišku, nelabai kažkur atidėjinėsi, kol vienas žiūva, tai jau ir vietos nelabai lieka, žinot. Ar galėtumėte patvirauti, kada pradėjote šį darbą kurti ir kiek dar laiko jisai bus kuriamas? Nu, šitas darbas jau yra baigtas ir jisai jau baigtas gan senai, kadangi nu, buvo čia visa ta situacija ir jisai tiesiog dabar dar užsiliko, kadangi, žinot, sienos yra uždarytos ir dar neišvežtas jisai. O taip tai bendram kontekste jisai apie pusę metų buvo kuriamas, nuo eskizo iki galutinio variantų. Henrik, ar dar būtų galima jūsų paklausti apie jūsų kūrybos pradžią? Kaip supratote, kad pasirinksite tokį kelią ir eisite būtent dailininkės keliu? Žinot, mano mama Vitalija Bartkuvienė buvo tekstilininkė ir aš ją visą gyvenimą atsimenu dirbančią meną, kuriančią meną. Ir kažkaip tai nebuvo kitokių klausimų man kažkuo kitu būti. Žinot, kai visą laiką prieš akis matai meną, tai tarsi ir pati, reiškia, nori jį kurti. Ir dėl to kažkaip turbūt tas pasirinkimas grinai buvo dėl mamos. Kadangi jinai menininkė ir aš tapau menininkė. Dar norėčiau paklausti jūsų apie aplinką kuriant. Ar jums svarbi aplinka kuriant? Taip, man labai svarbu, aišku, labai smagu, kad tylu ir niekas netrukdo. Pavyzdžiui, dabar va, aš gyvenu užmiestį, man labai yra gera čia ir ramu, ir gamta mane įkvėpia, taip kad svarbu aplinka. Kaip jūs galvojate, kodėl reikia domėtis menu? Ar tai yra svarbu mūsų visuomenėje? Taip, mums profesionalams tai aišku, menas yra darbas, bet šiaip tai žmogui yra tikrai yra poilsis ir atgaiva sielai, sakyčiau, menas. Ir pačiam patapyti, pavyzdžiui, yra labai, tai yra atsipalaidavimas. O ką čia jums dar pasakyti, nes užkliuvau. O kaip jūs galvojat, ar verta, ar kiekvienose namuose turi kabėti paveikslai? Žinot, menas yra kaip vizitinė kortelė. Jisai yra labai svarbus žmogaus gyvenime. Ir jisai gali pasakyti apie jį įsigijusio, sakykime, ar turinčio žmogaus charakterį. Jisai gali papasakoti apie jo mėgstamas spalvas. Taip pat gali tiesiog jo išsilavinimą net galima pagal meno kūrinius atpažinti, mentalitetą. Taip kad, be to, žinot, tai yra, kaip sakiau, jau relaksas, tai galima tiesiog atsipalaiduoti žiūrint į meno kūrinį, pailsėti, sukurti savo kažkokias tai istorijas. Tai yra taip pat svarbus dalykas kaip muzika, kaip pavyzdžiui koncertai, kaip teatrai, kaip sporto varžybos, tai menas pavyzdžiui yra labai įdomu, labai reikalingas. Pasakykite, kaip išsirinkti paveikslą namams? Nu, žinot, aišku, yra gerai pasitart su profesionalu, bet jeigu renkiesi paveikslą jau iš menininko, iš profesionalo, aišku, tau jisai gali ir menininkas patart. Bet, aišku, jeigu yra dizaineris ar architektas, visada yra gerai šiek tiek pasitart, kad nenuklyst labai stipriai nuo stiliaus, kokio reikia tavo namams. Nes tai yra labai svarbu. Neužtenka, kad tau paveikslas labai patinka, bet dar svarbu, kad jisai ir tiktų tavo namams. Sakykite, o kodėl apskritai verta investuoti į meną? Ar menas yra gera investicija? Nu, menas, kaip jūs žinot, kuo daugiau laikai jį, kuo seniau turi paveikslą, tuo jisai brangsta. Bet aišku, labai svarbu, kad tas menininkas
būtų nors kiek žinomas, arba tiesiog jisai turėtų, reiktų pasidomėti, kad jisai turėtų daug parodų, kad turėtų kažkokius apdovanojimus, nu, kad jo tas menas tikrai auktų su laiku, reiškia, kad būtų tai investicija, tas menas. Nes, žinot, vienas dalykas nusipirkti kažkur, tai galbūt krantinėje tą paveikslą. Aišku, yra tikimybė, kad ir tas menininkas gali kažkada tai būti labai garsus ir iškilti. Bet jau yra didesnė tikimybė, jeigu, pavyzdžiui, menininkas turi daug labai parodų, kad jo darbai yra nupirkti muziejaus, labai yra svarbus dalykas. Kadangi jeigu muziejus perka menininką, tai jau ten yra daug menotyrininkų, kurie sprendžia, kokį menininką įsigyti muziejui ir ar tas menininkas kažkada tai, reiškia, bus įdomus visuomeniai, ar jo darbai, nu, toliau turės vertę, sakykim, taip. Tai yra profesionalai, kurie jau apsprendžia, nu, tą menininko likimą šiek tiek. Hendrika, kaip Jūs galvojate pandemijos metu? Karantino laikotarpį atsirado daug alternatyvų parodoms, atsirado internetinės platformos, virtualios parodos, mūgės. Tai visgi dabar jau galerijoms atvėrus duris, ar verta eiti į gyvas parodas? Be jokios abejonės, todėl kad vis tik tai vienas dalykas nuotrauka arba internetas, o kitas dalykas gyvai pamatyti net užuostą kvapą, žinot, paveikslo gyje. Ir visai kitaip atrodo, ir visai kita aura, nes kiekvienas menininkas perduoda, įdeda į tą savo meno kūrinį, manau, visą širdį. Ir nuotaika, ir aišku, kad gyvai visai kitas dalykas, kaip ir gyvai klausyti koncertą, kaip ir gyvai žiūrėti spektaklį, žinoma, be jokios abejonės. Tai sakykite, Hendrika, kur artimiausiu metu bus galima su jumis susitikti ir pamatyti jūsų darbus? Nu, manau, pats artimiausias renginys yra Art Compensa renginys, kuris vyks 27-30 dieną Vilniuje, Compensos rūmuose. Labai kviečiu, prašom.